čempionato globėjas Utenos rajono savivaldybės meras Alvydas Katinas. Čempionato partneriai Utenos daugiafunkcijos sporto centras ir Utenos rajono savivaldybė. Generaliniai rėmėjai fightershop.lt ir Sporto Gama. Pagrindinis rėmėjas Laimono Rimkevičiaus masažo salono individuali įmonė. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Daugiau informacijos grappling.lt. Sveiki, gyvi Sport 1 televizijos žiūrovai. Kaip ir kiekvieną antradienį, taip ir šį jūsų dėmesiu į laidą Grappling LT. Ir mes tęsime lapkričio 13 dieną įvykusi Lietuvos atvirąją grappling imtynių čempionatą. Mes tęsime rodyti įdomiausias kovas iš jo ir finalus, po kurių paaiškėdavo, kuris iš kovotojų yra verčiausias tapti vienos ar kitos svorio kategorijos ir vienos ar kitos amžiaus grupės čempionu. Šiandien jūsų dėmesiui veteranai, daugiau nei 35 metų kovotojai. Ir pirmoji dvikova, kurią jums siūlome, svorio kategorija iki 90 kg. Na ir finale susikovė Andrius Baukys, Smauglio atstovas Ričardo Piepolio auklėtinis, 36 metai Andriui Baukiui ir jo varžovas net 17 metų vyresnis Vytautas Burkša. Roger Grace Academy Vilnius atstovas, jo treneris Danielius Girdušas. Beje, šis duetas savo už nugarų paliko Edgarą Šakurovą. Dar vieną uteniškį iš Impulsų klubo ir Utena, tas miestas, kuriame vyko šis Lietuvos čempionatas, už nugarų iš esmės galėjo palikti visus varžovus, jei ne Andrius Baukys, kuris sugebėjo prasimušti į finalą ir kurio kovą dabar su Vytautu Burkša jūs turite galimybę matyti. Kastytis Stankevičius, beje, Edgaro Šakurovo treneris, turiu omeny to sportininko, kuris liko trečias, na, o finalas prasidėjo stovėsenoje ir taip jau yra. Daugelyje sporto šakų, kuo esi vyresnis, tuo esi atsargesnis, tuo daugiau dėmesio skiri gynybai ir neleidi varžovui suteikti nei vienos galimybės, nes ta viena galimybė gali būti lemiama. Ir Andrius Baukys kol kas daugiau kartų ir dažniau stengiasi varžovą griebti už sprando. Na, dabar kaip tik tą patį daro ir jo varžovas. Na, o šios dvikovos teisėjas gražina kovotojus į tatamio vidurį, kad čia galėtų pratesti kovą ir žiūrėsim, ar apskritai bus nors kiek laiko ši kova parteryje, ar viskas tęsis tik stovėsenoje. Šiaip jeigu dabar baigtųsi laikas, tai apskritai neįmanoma nuspręsti, kuris iš šių kovotojų yra geresnis. Kol kas dvikovos pradžia yra tokia lygi, kad teisėjams darbo nusimato labai labai daug. Na, štai dabar šiek tiek iniciatyvos parodė Andrius Baukys, tačiau ir vėl be rezultato. Jau kelintą kartą teisėjas grįžina kovotojus atgal į tatamio vidurį. Tiesą sakant, jau norėtųsi išvysti šiek tiek kovos ir parterį, nes per tas kelias minutės stovėsinoje kovotojai jau turbūt pademonstravo beveik viską, ką gali. Štai toks Andriaus Baukio bandymas.
kartelį tas pats epizodas, dar kartelį kovotojai atsiranda už tatamio ribų. Nu, kažkaip pernelyg dažnai, sakyčiau, jie išeina nuo tatamio ir truputėlį per dažnai nevyksta kova. Beje, atrodo, kad ir kempinė jau buvo mesta, o tai reiškia, kad pagrindinis kovos laikas jau yra pasibaigęs. Ir ką, tas pagrindinis laikas, kaip ir buvo galima prognozuoti, ne suteikė nei vienam, nei kitam dalyviui privilegijų vadintis Lietuvos čempionu. Dabar jau pratesimas yra aktyvesnis ir pirmasis parteris, Andrius Baukys, yra viršuje ir tai yra momentas, kuriuo jis sugeba iškovoti pergalę. Tai reikėjo vieno sėkmingo veiksmo, kuris garantuotų laimėjimą. Ir kągi, vyresnių nei 35 metų amžiaus grupėje, svorio kategorijoje iki 90 kg, čempionu tampa Andrius Baukys. Vytautui Burkšai lieka antroji vieta. Čia dar viena dvikova, dar sunkesnių kovotojų ir ta pati veteranų grupė. Ir čia jau svorio kategorija per 90 kg. Mantas Račkauskas, smauglio atstovas, kuris dabar ant viršaus, pažiūrėkime, nestabdo teisėjas. Kovos nepaisant, šie dalyviai jau yra išriedėję nuo tatamio. Mantas Račkauskas, 9 metais jaunesnis kovotojas, dar vienas Ričardo Piepolio auklėtinis, Rolandas Žemaitis, uteniškis iš Impulso, Kastyčio Stankevičiaus auklėtinis yra jo varžovas. Na ir jau akivaizdu, kad nebus taip, kaip buvo prieš tai dvikovoje, kad ji tik stovėsenoje. Labai greit viskas persikelia į parterį ir atrodo, kad čia pakankamai jaukiai jaučiasi Mantas Račkauskas. Čia nebuvo šioje amžiaus, ne šioje, ir šioje amžiaus grupėje, ir šioje svorio kategorijoje nebuvo labai daug varžovų, kurie varžytus dėl čempiono titulo. Tai, sakykime, palengvino šių kovotojų kelią nugalėtojo link. Ir štai bando prispausti sprendą savo varžovui Račkauskas. Ir pastarajam tikrai nėra labai lengva. Toks savotiškas surakinimo veiksmas padarytas dabar. Net bando įsilaikyti, bando neatleisti savo rankų, tačiau sunkiai tą daro dabar Rolandas Žemaitis ir Mantas Račkauskas atlieka skausmingą veiksmą, kuris garantuoja pergalę ir garantuoja čempiono titulą. Ne ką, netrukus bus iškelta nugalėtojo ranka ir galime pasveikinti Mantą tapusį Lietuvos čempionu. Dalyvavau veteranų grupėje, reiškia, ir šį kartą pavyko laimėti pakankamai greitai, o tik manau, kad paslaptis šito, tai tiesiog laimėjo patirtis. Ilgiau sportuoju, seniau esu pradėjęs, negu mano priešininkas buvo, sportavo tik tiek. O taip pat norėčiau padėkoti savo pirmam ir vieninteliam treneriui jiu-jitsu, Ričardui Piepuliui,
kurio klube Smauglys formą palaiko ir dabar. Čempionato globėjas Utenos rajono savivaldybės meras Alvydas Katinas. Čempionato partneriai Utenos daugiafunkcijos sporto centras ir Utenos rajono savivaldybė. Generaliniai rėmėjai fightershop.lt ir sporto gama. Pagrindinis rėmėjas Laimono Rimkevičiaus masažo salono individuali įmonė. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Daugiau informacijos grappling.lt. Čempionato globėjas Utenos rajono savivaldybės meras Alvydas Katinas. Čempionato partneriai Utenos daugiafunkcijos sporto centras ir Utenos rajono savivaldybė. Generaliniai rėmėjai fightershop.lt ir sporto gama. Pagrindinis rėmėjas Laimono Rimkevičiaus masažo salono individuali įmonė. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Daugiau informacijos grappling.lt. Po pauzelės grįžtame į Grappling LT. Danielius Grėbliūnas ir Sergei Grečiko jūsų ekranuose. Sergejus Grečiko kovotojas, kuris labai ilgą laiką buvo be kovų. Tai yra kovotojas, kuris tiesiog gydėsi traumą ir iš pradžių pasidarė operaciją, tada gydėsi traumą, daugelio buvo nurašytas ir tiesą sakant į šį čempionatą vyko įrodyti, kad truputėlį paskubėjo su nurašymu ir kad to dar tikrai nereikėjo daryti. Sergejus gerokai žemesnis, čia absoliuti svorio kategorija, į kurią pateko net 4 smauglio kovotojai. Sergejus Grečikas dabar bando atlikti skausmingą veiksmą ir viskas. Danielius Grėbliūnas, gerokai jaunesnis kovotojas, neatsilaiko prieš Sergejų ir Sergejus Grečiko keliauja į absoliučios įskaitos finalą. Jis jau spėjo laimėti savo svorio kategoriją. Čia Deividas Matusevičius ir Danielius Grėbliūnas. Vėlgi skirtinga amžiaus grupė. Dėl trečiosios vietos kovoja šie jaunieji, abu dar galim sakyti jaunieji smaugliai. Deividas Matusevičius yra 2000 metų gimimo, Danielius Grėbliūnas 97. Taip kad tokioje kovoje, aišku, ir amžius labai stipriai gali prisidėti prie galutinio rezultato. Robert Andruškevič, vilnietis, absoliučioje svorio kategorijoje liko 6. Pankratos klubas, treneris Konstantin Mokšin. 5. Vieta Liudui Labanavičiui atiteko uteniškiui Impuls atstovui. Kastytis Stankevičius buvo, yra šio sportininko treneris. Na, mažąjį finalą jūs matote dabar. Danielius Grėbliūnas yra užsiėmęs viršutinę poziciją. Kol kas jis daugiau ar mažiau kontroliuoja situaciją mažajame finale. Ir daugiau ar mažiau artėja prie bronzinio laimėjimo. Labai vikrus abu kovotojai. Deividu Matusevič, beje, priminsiu, jis irgi tapo savo amžiaus grupės, savo svorio kategorijos nugalėtojų. Tai yra 2 kart Europos čempionas. Bet 2 kart Europos čempionas jaunučių grupėje. Štai koks gražus vaizdas. Tilteliu bando dabar įsilaisvinti nuo priešininko David Matusevič. Ir ką, bus smaugimo veiksmas. Kaip įsisuka Matusevičius. Tačiau ir vėl įguldo prie
tatamio jo varžovas. Na, pagal savo sugebėjimus, pagal savo techniką, Deividas Matusevičius neveltui yra vadinamas geriausiu arba bent jau vienu geriausiu jaunosios kartos atstovu. Stovėsinoje atrodo, kad įsilygino situaciją, kuri Ričardo Piepolio auklėtiniai susikovė dabar ir aišku, kad tiesiog gali stebėti šią kovą neutraliai. Dabar treneris, o jeigu būtų noras kažkuriam nors truputį padėti, tai kaip turi įtarimą, kad čia ta pagalba skrietų į jaunesniojo Deivido Matusevičiaus pusę. Na, labai sunkia pradžia turėjo Matusevičius, bet kuo toliau tuo situacija tampa paprastesnė. Išsilaiko ant kojų dabar kovotojai. Čia vėl bus bandymas atlikti smaugimo veiksmą. Vėl nesimato iš kiek stipriai, ne, iš vis nestipriai, dabar jau galim konstatuoti, yra bandoma užbaigti varžovo kovą. Išlėkė už tatamio ribų abu kovotojai. Netrukus turėtų į ringą skrieti pirštinę, skelbinti, jog baigėsi pagrindinis laikas. Finale beje kovos Sergejus Grečiko ir Laurynas Pelakauskas. Būtent Lauryną Pelakauską buvo išskyręs treneris Ričardas Piepolis kaip vieną iš pagrindinių favoritų laimėti absoliučiai įskaitą. Ir štai krenta pirštinė skelbinti, jog pagrindinis laikas yra baigtas. Pradžioje labai ryškiai persvarą turėjo Danielius, tačiau atrodo, kad ta pradžia neįtikino teisėjų. Greplinge taip yra. Iki laimėto taško vyksta kova. Jeigu tu to taško neturi, tai visa iniciatyva, kurią tu turi, yra nelemia nieko. Štai toks epizodas, jeigu tai būtų atsitikę tatamio ribose, būtų visiškai kitaip. Atrodo, kad bent jau pratesimo metu kovotojai yra nusprendę išsiaiškinti, kas yra kas, ir padaryti taip, jog teisėjam nebūtų sudėtinga. Čia išsilaiko kol kas Matusevičius. Ar ką, buvo viens kitam dabar bando atlikti skausmingą veiksmą. Labai sunki ir labai alinanti kova dėl trečiosios vietos absoliučioje įskaitoje. Tačiau darbo teisėjai tikrai turės. Priminsiu, kad pagrindinis kovos laikas trunka 5 minutės, dar 2 minutės pratesimas.
Tai čia ir pratesimas artėja pabaigos link. Teisėjams irgi turėtų būti nelengva. Štai ir skriejanti pirštinė. Bent jau pratesimo metu tikrai nebuvo taip, kaip kad buvo dvikovos pradžioje. Šypsosi buvo kovotojai, jie laukė teisėjo, o kuris netrukus paskelbs galutinį verdiktą. Ir kągi, laimėtoju tampa Danielius Grėbliūnas, jis bronzos laimėtojas bendroje įskaitoje. Išlašiau trečią vietą absoliutkai. Tai vat, šiaip norėčiau visų pirma padėkoti savo treneriui Richardui Piepuliui už tai, kad paruošė mane ir davė tikslus nurodymus, kaip ir ką kovoti. Ir šiaip jis labai gerai ruošė čempionatam ir aš esu labai patenkintas būtent jo treniravimo sistemai. Gal šiek tiek gali pašnekėti apie pačios kovas, kokiam technikom pavyko laimėti, kuri buvo sudėtingesnė? Sudėtingesnė, man atrodo, buvo mano finalas, nes buvo priešininkas labai patyręs, kai girdėjau, kad dzudaistas yra, tai teko tikrai paprakaituoti su jo. Bet nieko, kaip sakant, išlaukiau savo progos ir laimėjau. Kągi, jūsų dėmesio, dar viena kova absoliuti kategorija. Laurynas Pelakauskas, kovos menų centro Richardo Piepolio auklėtinis prieš to paties centro, prieš to paties trenerio auklėtinį Sergejų Grečiko. Nei vienos kovos iki absoliučios įskaitos finalo. Sergejus Grečiko nekovojo maksimalaus laiko. Labai greit stabdoma ši kova. Ir viskas. Štai kaip trumpai truko Sergejaus Grečiko kova ir jo iškovota dar viena pergalė ir čempiono titulas absoliučioje įskaitoje. Be abejo, šis čempionatas man yra labai svarbus, kadangi turėjau labai rimtą traumą, buvo labai ilga reabilitacija ir reikėjo psichologiškai susitvarkyti su savim. Tai šis čempionatas man buvo ypatingai svarbus, labai kruopščiai ruošiausi šiam čempionatui. Turėjau šiandien 6 kovas, tai laimėjau savo svorio kategoriją 76 kg ir absoliučią kategoriją. Visas kovas laimėjau skausmingais veiksmais, tai esu patenkintas, varžybos irgi buvo pačio aukščiausio lygio, atvažiavo sportininkai iš Latvijos. Tai labai didelis ačiū organizatoriam, šios sporto šakos prezidentui Kęstučiui Smirnovui, kad vystė šią sporto šaką. Ir tikrai kasmet lygis auga ir labai malonu matyti naujus veidus ir stiprius sportininkus iš užsienio bei Lietuvos. Tai buvo paskutinioji kova, kurią mes apžvelgėme, kurią mes stebėjome. Dar kartelį priminsiu, jog šioje Grappling LT laidoje visas vaizdas buvo iš lapkričio 13 dieną vykusio Lietuvos grapplingo čempionato. Ačiū Jums visiems uždėmesi. Iki. Čempionato globėjas Utenos rajono savivaldybės meras Alvydas Katinas. Čempionato partneriai Utenos daugiafunkcijos sporto centras ir Utenos rajono savivaldybė. Generaliniai rėmėjai fightershop.lt ir sporto gama. Pagrindinis rėmėjas Laimono Rimkevičiaus masažo salono individuali įmonė. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Daugiau informacijos grappling.lt.